1918 metų vasario 16 dieną Lietuva, o lapkričio mėnesio 18 dieną Latvija paskelbė esančios nepriklausomos valstybės. Latvijoje gyvenantiems lietuviams reikėjo apsispręsti, kurios šalies piliečiais jie nori būti – Lietuvos ar Latvijos. Rygoje gyvenęs Justas Paleckis nusprendė tapti Lietuvos piliečiu. Tuo metu jaunas Lietuvos-Latvijos valstybės savo nepriklausomybę gynė ginklu. Tad paklusdamas karinės mobilizacijos šaukimui, Justas Paleckis atvyko į Lietuvos pasiuntinybę Rygoje. Pasiuntinybėje sutiktas Lietuvos karo atstovas kapitonas Natkevičius pasiūlė Justui Paleckiui karinę prievolę atlikti čia pat Rygoje, einant jo sekretoriaus vertėjo pareigas. Taip Justas Paleckis pradėjo dirbti Lietuvos pasiuntinybėje. 1919 metais spalio 8 dieną bermontininkai pradėjo puolimą prieš Rygą. Puolimas buvo atremtas tik pačiame mieste. Per Rygą tekantį Dauguvą tapo fronto linija, o Lietuvos pasiuntinybė atsidūrė greta fronto linijos. Lietuvos kariuomenės uniformą vilkintis Justas Paleckis ne kartą lankėsi Latvijos apkasuose ir Rygą ginančius latvius drąsino kalbomis, jog netrukus Lietuva smoksinti bermontininkams į nugarą ir taip bendromis lietuvių latvių jėgomis priešas bus sumuštas. Ginantis savo sostinę, Latvija tuomet nesulaukė ginkluotos Lietuvos paramos. Tačiau Ryga ir Latvijos nepriklausomybė su ginklu rankose gynė, jos piliečiais apsisprendė tapti lietuviai. Kovų už Latvijos nepriklausomybę metu 5 lietuviai buvo apdovanoti aukščiausių Latvijos karinių apdovanojimų Lašplėsio ordinu. ...1918 metais paskelbus Latvijos nepriklausomybę lietuvių padėtis Latvijoje labai pasikeitė. Pirmiausiai didelė dalis lietuvių jau pirmojo pasaulinio karo metais, o vėliau kovų už nepriklausomybę metu grįžo į Lietuvą. 1925-1930-1935 metų Latvijos gyventojų surašymo duomenys rodo, jog tuo metu Latvijoje gyveno 22-25 tūkstančiai lietuvių. Aš manau, realus tuo metu Latvijoje gyvenusių lietuvių skaičius buvo apie 25 tūkstančiai. Rygoje iš jų gyveno apie 8 tūkstančius. Tai reiškia, jog lietuvių gyvenusių Rygoje skaičius sumažėjo kelis kartus lyginant su 35 tūkstančiais lietuvių gyvenusių čia prieš pirmąjį pasaulinį karą. Pirmojo pasaulinio karo metais, fronto linijai artėjant prie Rygos, daug lietuvių pasitraukė patys ar buvo evakuoti į Rusijos gilumą, drauge su gamyklomis, kuriuose jie dirbo. Karo audroms nurimus, daugelis jų nebegrįžo į Rygą. Iš sovietinės Rusijos jie patraukė gimtinę, į naująją Lietuvos valstybę. Lyginant tarpukarį Latvijos Respublikoje su laikmečiu prieš pirmąjį pasaulinį karą, labai pasikeitė socialinė lietuvių mažumos Latvijoje sudėtis. Около 10% литовцев Латвии продолжало заниматься или занималось сельским хозяйством. Это речь идет Apie 10% Latvijoje gyvenusių lietuvių dirbo žemės ūkyje. Daugiausia tai buvo Latvijos Lietuvos pasienyje gyvenę lietuviai. 17% lietuvių dirbo pramonėje. Было занято промышленности. Latvija turėjo labiau išsivysčiusią pramonę nei Lietuva. Nors lyginant tarpukario pramonę su prieškario Latvijoje egzistavusią pramonę, tai buvo niekas. Padaugėjo lyginant su prieškario laikotarpiu lietuvių inteligentų. Buvo lietuvių mokytojų, kurie dirbo lietuviškose mokyklose, gydytojų, kitų profesijų atstovų. Latvijos piliečiai tapę lietuviai aktyviai įsitraukė į visuomeninį ir politinį nepriklausomos Latvijos gyvenimą. Lietuvių būta beveik visose tarpukario Latvijoje veikusiose politinėse partijose. Jeigu pažvelgsime į Latvijos politinių partijų sąrašus, lietuvius rasime beveik visur.
Daugiausia lietuvių kaip atskiras skyrius buvo Latvijos socialdemokratų partijoje. Šioje partijoje buvo lietuvių skyrius, kuris ypatingai aktyvus tapo po 1926 metų gruodžio perversmo, kuomet jie išvystė plačią kampaniją nukreiptą prieš Lietuvos prezidentą Antaną Smetoną, keldami galvos skausmą Lietuvos pasiuntinybei Rygoje. Lietuvių politinis aktyvumas pasireiškė ne tik narystėse Latvijoje veikusiuose politinėse partijose. Sudarę atskirą rinkiminį sąrašą, Latvijos lietuviai ne kartą siekė rinkimų keliu iškovoti Seimo nario mandatą. Kalbant apie lietuvių dalyvavimą Latvijos politinėme gyvenime, pirmiausia reikia pasakyti, jog rinkimų į Latvijos Seimą įstatymai kliūčių nesudarė. Tačiau labai sunku buvo taip sutelkti Latvijos lietuvių bendruomenę, jog ši vieningai rinkimuose prabalsuotų už lietuvių rinkiminį sąrašą. Nežiūrint to, tai bandyta padaryti. 1922 metais lietuviai į Latvijos Seimą bandė patekti iškeldami atskirą lietuvių rinkiminį sąrašą, tačiau šis bandymas nepasisekė. Lygiai taip pat nesėkmingai ir Lietuvoje gyvenantys latviai 1922 metais bandė patekti į Lietuvos Seimą. Iškovoti Seimo nario mandatą lietuviai bandė ir vėlesniuose rinkimuose. Deja, lietuviams taip ir nepavyko iškovoti vietą Latvijos Seime. Finansinę paramą lietuvių rinkiminėms kampanijoms teikė Lietuvos pasiuntinybė. Lietuvos pasiuntiniai Latvijoje, pradedant pirmoju pasiuntiniu Jonu Šliupu, negailėjo dėmesio čia gyvenantiems lietuviams. Šliupas, tai galim sakyti, iš tikrųjų, jis ne tiek rūpinosi valstybiniais santykiais, nors turėjo idėją sukurti Lietuvos-Latvijos bendrą valstybę. Jis tiesiog fanatiškai rūpinasi, kadangi iš tikrųjų buvo nuskurdė daug lietuvių, jisai stengiasi materialiai juos paremti ir net sakydavo visur, esti trupinėlis primetamas jiem. Ir laikė prioritetą, ne valstybiniai santykiai, o jam būtent rūpestis Latvijoje gyvenančiais lietuviais. Na, bet vėliau jau kiti diplomatai, kiti pasiuntiniai Lietuvos, kiek žinau, neperėmė tokios tendencijos. Ir aišku, buvo palaikomos mokyklos šiek tiek ir tos įvairios draugijos. Šios paramos ypač reikėjo Latvijoje veikiančioms lietuviškoms mokykloms. Pradžioje trūko ne tik mokytojų ir vadovėlių, bet ir pačių lietuviškų mokyklų. Lietuviškų mokyklų padėtis pagerėjo, kai 40-mečio pradžioje Lietuva su Latvija sudarė pariteto pagrindais veikiančią konvenciją dėl tautinių mažumų mokyklų. Lietuvių diplomatai visą tarpukarį dėmesingai rūpinosi Latvijoje veikiančioms lietuvių mokykloms. Tarpukario metais šiame pastate veikė lietuviška gimnazija Rygoje. Iki 1940 metų šią gimnaziją baigė 160 lietuvių abiturientų. Iki 1930 metų veikė 10 pagrindinių lietuviškų mokyklų, dauguma jų Rygoje. Suprantama, daugiausia lietuvių gyveno valsčiuose esančiuose greta Lietuvos Latvijos sienos. Trečio dešimtmečio viduryje lietuvių visuomeninė draugija įkūrė Rygoje lietuvišką gimnaziją, kuri nors ir buvo privati, tačiau gaudavo paramą iš valstybės. Be to, jis suprantama, gaudavo paramą ir iš Lietuvos. Finansinę paramą lietuviškos mokyklos gaudavo per Lietuvos pasiuntinybę Rygoje, Lietuvos konsulinės tarybas Liepojoje, Daugpilyje. Lietuva per savo diplomatinę pasiuntinybę rūpinosi lietuvių bendruomenę Latvijoje lygiai taip pat, kaip tai darė vokiečiai ir lenkai. Ryga buvo ne tik lietuvių gimnazistų, bet ir studentų miestu. 1936 metais pora lietuvių mokėsi Latvijos konservatorijoje, du rengėsi tapti dvasininkais Rygos katalikų dvasinėje seminarijoje. Daugiausia lietuvių studentų buvo Latvijos universitetuose.
1919 metais buvusio Rygos politechnikos instituto patalpose įsikūrė Latvijos aukštoji mokykla. Netrukus tapo Latvijos universitetu. Ketvirtojo dešimtmečio viduryje įvairiose Latvijos universiteto fakultetuose mokėsi maždaug 20 lietuvių. 1926 metais universitete studijuojantis lietuviai atgaivino prieš pirmąjį pasaulinį karą Rygos politechnikos institute veikusią lietuvių studentų draugiją Viltis. 1936 metais šiai studentų korporacijai priklausė 18 Latvijos universitete studijuojančių lietuvių. Šiai korporacijai priklausantys studentai nešiojo studentiškas juodo aksomo su raudonų laukų kepures, ant kurių auksu buvo išsiuvinėta korporacijos monograma Gedimino stulpai ir raidės VD. Lietuvos pasiuntinybė Latvijoje ne tik šelpė lietuviškas mokyklas ir draugijas, gynė lietuvių teises. Ji negailėjo pastangų suvienyti Latvijoje gyvenančius lietuvius. Iš esmės, Lietuvos pasiuntinybės dėka įvairioms Latvijoje veikiančioms lietuvių draugijoms pavyko įveikti tarpusavio nesutarimus ir ketvirto dešimtmečio pradžioje suvienyti į Latvijos lietuvių sąjungą. 1936 metais Latvijoje veikė 17 lietuviškų draugijų, 4 iš jų buvo įsikūrusios dar prieš pirmąjį pasaulinį karą. Ketvirto dešimtmečio pabaigoje šiame pastate būstą nuomojasi Latvijos lietuvių sąjungos centro valdyba. Čia veikia knygų leidykla, biblioteka, skaitykla. Čia du kart per mėnesį, sekmadienio popietėmis, rinkdavosi Rygos lietuvių pašalpos ir kultūros skleidimo draugija. Ši 1894 metais įsteigta draugija buvo ne tik pati seniausia lietuvių draugija Latvijoje, bet ir viena seniausių pasaulyje tuo metu veikusių lietuviškų draugijų. Nuo 1921 metų kiekvieną šeštadienį Rygoje išeidavo naujas lietuviško savaitraščio Rygos balsas numeris. 1931 metais šis savaitraštis, tapęs Latvijos lietuvių sąjungos laikraščiu, pasivadino Lietuvių balsu. Ketvirtajame dešimtmetyje šio pastato trečiajame aukšte dirbo savaitraščio Lietuvių balsas redakcija. Greta buvo įsikūręs Lietuvių moterų komitetas. Tai draugija, kuri daugiausiai rūpinosi nepasiturinčių lietuvių vaikais, teikė jiems visokeriopą pašalpą, o vasarą šiems vaikams užmiestyje organizuodavo įvairias stovyklas. Lietuvių moterų komitetas buvo viena veikliausių Latvijos lietuvių draugijų. Šios draugijos organizuojamose vasaros stovyklose kasmet vasarodavo daugiau nei 100 nepasiturinčių Rygos lietuvių vaikų. Latvijoje gyvenančius lietuvius labai tamprusai teisėjo su istorinė tėvynė. Lietuvci Latvijai tarpžaisvenų sėkda atmečiali. Latvijos lietuviai švęsdavo Lietuvos valstybinės šventes, nepamiršdami gedulingai paminėti spalio 9 Vilniaus netikti jų užgrobužę Ligovskiui menančios datos. Latvijos valdžia dėl šios dienos minėjimo atsidurdavo dviprasmiškoje padėtyje, nes jį norėjo palaikyti vienodai draugiškus santykius ir su Lietuva, ir su Lenkija. Latvijos lietuvių organizacijos norėdavo šią dieną paminėti kur nors viešai, miesto centre. O Latvijos valdžia įvairiausiais būdais bandydavo iš šios keblios situacijos išsisukti. Tačiau šis klausimas jau liečia Lietuvos ir Latvijos tarp valstybinius santykius. Šią zemę žanarį prosmaidys, skūstų kvėlėlį zarsinį traus. Bet kas kūpsti jis Latviešų meičių, tas tuo aizmirs laisvės peinekas. Latvijoje gyvenančių lietuvių centru tarpukaryje buvo Ryga.
Čia buvo didžiausia lietuvių bendruomenė. Veikė lietuviška gimnazija, ėjo lietuviškas savaitraštis. Galiausiai čia pat buvo dėmesio tautiečiams negailinti Lietuvos pasiuntinybė. Mažesnių lietuvių bendruomenių būta kitose Latvijos miestuose. 40-mečio viduryje 300 lietuvių gyveno Daugpilyje, 600 lietuvių Jelgavoje. Čia veikė lietuvių pagrindinė mokykla, kelios visuomeninės organizacijos, kurios netrukus susivienijo į Jelgavos lietuvių draugiją. Šios draugijos pirmininku tapo Mintaujos klebonas Kazimiras Jesienas. Atvykęs klebonauti Mintaują 1902 metais, Jesienas čia praleido 42 metus. Jo rūpėšių 1906 metais iškilo ši Mintaujos katalikų bažnyčia. Dalyvavo lietuvių tautinėme judėjime. Tarpukariu jo pastoracinį darbą lydėjo pedagoginis. Mintaujos gimnazijoje dėstė kalbas, tarp jų ir lietuvių. O laisvalaikiu daugiau nei 20-mečius rašė ir leido pirmąją visuotinio meno istoriją lietuvių kalba. Ryga sostinė, Ryga metropolija, bent jau Latvijos masteliu. Liepoja portovai gorat, pravda, da? Liepoja uostas, karinis miestas. Ten Latvijos karinio jūrų laivyno bazė. Tačiau šis miestas mažesnis. Ir šis žodis mažesnis viską paaiškina. Ten taip pat veikia lietuviškos draugijos, net keletas. Lietuviai turėjo netgi savo namus. Tai vienintelė vieta Latvijoje, kur lietuviai šiandien gali reikalauti nuo savybės atkūrimo. Tačiau viskas mažesnių mastelių negu Rygoje. Antras pagal dydį Latvijos miestas Liepoja tarpukariu gyveno ne pačius gražiausius savo metus. Šio miesto klestėjimo metas buvo praėjęs. Iki pirmojo pasaulinio karo veržliai vystė savo pramonę ir prekybą, buvęs vienas didžiausių Rusijos imperijos uostamiesčių, išgyveno ekonominį sąstingį. Miestą sukausčiusi ekonominė depresija skaudžiai palietė darbininkišką Liepojos lietuvių bendruomenę. Dauguma Liepojos lietuvių buvo paprasti darbininkai, todėl miesto ekonominis sąstingis lietuvių bendruomenė palietė skaudžiau nei kitas šio miesto tautinės bendruomenės. Nežiūrint to, sunkioje ekonominėje padėtyje atsidūrusiems Liepojos lietuviams netrūko visuomeninio aktyvumo ir tautinio sąmoningumo. 40-mečio viduryje šiuose lietuviškai pašalpos draugijai priklausančiuose lietuvių namuose, taip kaip ir šiandien glaudėsi, Liepojoje veikusios lietuviškos draugijos. Dar 1904 metais įsikūrusi pašalpos draugija būstu dalyjosi su Liepojos lietuvių jaunimo sporto sąjunga Vytis, Liepojos lietuvių skaučių draugovė. Liepojos lietuvių jaunimas pasižymėjo aktyvę visuomeninę veiklą. Sporto sąjunga turėjo ne tik futbolo komandą žaidžiančią Latvijos futbolo lygoje, bet ir savo dramos ratelį, lietuvišką biblioteką, kurią naudojosi visi Liepojos lietuviai. Vlado Nako vadovaujamas Liepojos jaunimo choras Kanklės koncertuodavo ir Lietuvoje.
1934 m. gegužės 15 dieną Latvijoje įvyko valstybės perversmas. Valdžioje įsitvirtino autoritarinis Karolio Ulmanio režimas. Buvo paleistas Seimas, uždarytos politinės partijos. Žinantis politinės Ulmanio ambicijas, Lietuvos diplomatai nerimavo, jog demokratinių laisvių apribojimas, visuomeninių organizacijų veiklos suvaržymas, ryštingas naujos valdžios kursas, kuriant latvišką valstybę neišvengiamai atsilieps tautinių mažumų Latvijoje padėčiai. Nuogastauta, jog tai netruks pajusti ir lietuvių tautinė mažuma, padaugės trukdžių lietuviškų draugijų ir mokyklų veiklai. Kalbėjau su daugeliu tuo metu Latvijoje gyvenusių lietuvių. Jie kaip tautinės mažumos atstovai buvo patenkinti savo padėtimi. Nežiūrint to, jog lietuviai negalėjo nepajausti valdžios veiksmų, kurie siekta sulatvinti visas valstybės gyvenimo sritis. Jie, suprantama, negalėjo to nepajusti. Tai pasireiškia kai kurių lietuviškų mokyklų uždarymu, kai kurių lietuviškų klasių latviškose pagrindinėse mokyklose, kurios veikė iki 1934 metų likvidavimu. Tačiau, nežiūrint to, lietuviai liko patenkinti savo padėtimi. Priešingai lietuvių diplomatų nuogastavimams, esmingas permainas Latvijos vidaus politinėme gyvenime lietuvių bendruomenė pajuto mažai. Ketvirto dešimtmečio pradžioje pariteto pagrindai sudaryta Lietuvos-Latvijos konvencija dėl tautinių mažumų mokyklų garantavo lietuviškų mokyklų egzistavimą Latvijoje, taip kaip ir latviškų mokyklų veikimą Lietuvoje. Tiesa, bandymų sumažinti lietuviškų mokyklų skaičių būta, tačiau tik iš Lietuvos pasiuntinybės Rygoje pasigirdus diplomatiniams protestams ir priminimas apie pariteto pagrindais veikiančią mokyklų konvenciją, tokie bandymai paprastai to jau pat nutrūkdavo. Lietuvos pasiuntinybė Rygoje ir konsulatai dėmesingai gynė lietuvių mažumos kultūrinės teisės. Latvijos lietuvių padėtis nepasikeitė į blogąją pusę, kaip tai atsitiko, tarkime, su baltarusių mažuma Latvijoje. Pirmiausia, dėka tų tarp valstybinių sutarčių, kurios reglamentavo lietuvių ir latvių mažumų padėtį abiejose šalyse. Principas buvo toks. Jei mes padarysime blogiau Latvijoje gyvenantiems lietuviams, tą patį Latvijai pajus Lietuvoje. Šis momentas, žinoma, vaidino svarbų vaidmenį. Ir lietuviai priešingai nei kitos mažumos neprarado teisės teikti savo tautinės organizacijas, veikti kultūros srityje. Suprantama, tos nacionalinės mažumos, kurios anksčiau iškeldavo savo kandidatus rinkimuose į Seimą, vokiečiai, žydai, lenkai, tokios galimybės nebeteko kaip ir likusios nacionalinės mažumos. Lietuviai išsaugojo savo organizacijas. Čia reikėtų paminėti dar vieną faktorių. Gerus Lietuvos-Latvijos santykius 1934 metais sudarytos vadinamosios Baltijos antantės rėmuose. Taip ir šį kartą man buvo labai malonu atvykti į gražią Rygą į Pabaltijo konferenciją. Aš tikiu, kad mūsų politinis bendradarbiavimas yra pastatytas ant tvirtų pagrindų. Prisimindami mūsų didžiąją praeitį, pasitikėdami lietuvių patriotizmu ir manydami, kad tarptautiniai santykiai vis dėlto ir nežiūrint visako, turi būti tvarkomi išminties pagrindais, mes lietuviai tikime laimingą Lietuvos ateitimį. Tokios pat ateities mes linkime Latvijai ir Estijai. Ketvirtam dešimtmetį, 1934 metais, Baltijos šalis, kaip žinote, sukūrė tą Baltijos antantę 34 metais rugsėjį. Žodžiu, 34-40 egzistavo Baltijos šalių sąjunga, pirmiausia diplomatinė, bet vis dėlto toje sąjungoje buvo išlygų,
specifinių problemų buvo pasakyta, kad tas bendradarbiavimas neliečia specifinių problemų. Slaptuos susitarimuose buvo nurodyta, jog tai yra viena specifinė problema – Vilniaus klausimas. Dėl šito tos valstybės nebendradarbiauja, nepadeda, bent jau Latvija, Estija, nepadeda Lietuvai atgauti Vilnių. Baltijos antantė buvo gana veiksmingas faktorius tarptautiniuose santykiuose, vyko net 11 Lietuvos, Latvijos, Estijos užsienio reikalų ministrų konferencijų. Netgi vieni kitiems siuntė tas diplomatinis ataskaitas. Lietuvos ir Latvijos diplomatų ataskaitos buvo persinčiamos ir Estijai, Estijos užsienio reikalų ministerijai. Ir buvo kitokios rūšies bendradarbiavimo, kultūros ryšiai tapo stipresni ir panašiai. Nors Baltijos antantė pavadinta diplomatinė Lietuvos, Latvijos ir Estijos valstybių sąjunga taip ir netapo Lietuvos, Latvijos ir Estijos valstybių suvereniteto ir tarptautinio saugumo laidu, tačiau daug pasitarnavo šių valstybių politiniam ir kultūriniam suartėjimui. 40-mečio antroje pusėje Lietuva ir Latvija siekė, kiek galima pagyvinti tarpusavio bendradarbiavimą, suartinti kaimininių valstybių visuomenės. Ketvirto dešimtmečio pabaigoje Latvijoje gyveno 23 tūkstančiai lietuvių. Latvijoje gyvenančius lietuvius draugien telkė lietuviškos draugijos. Didžiausia iš jų buvo Latvijos Lietuvių sąjunga, atstovavusi visiems Latvijoje gyvenusiems lietuviams ir turėjusi 18 skyrių. Ši draugija turėjo knygų leidiklą, jos žinioje buvo Lietuvių teatras, Lietuvių balso redakcija. Lietuvių savo tautinės draugijas Latvijoje išsaugojo iki tragiškos 1940 metų vasaros, kuomet Latvijai praradus nepriklausomybę jų veikla nutrūko. Lietuviškas draugijas Latvijoje ištiko toks pats, kaip ir visų kitų Latvijoje veikusių visuomeninių organizacijų likimas. Aš manau, jog žvelginčių laikinės politologijos požiūrių, lietuvių mažuma tarpukario Latvijos Respublikoje buvo ideali mažuma. Ideali mažuma, kuri labai organiškai įsiliejo į Latvijos visuomenę, tuo pat metu išsaugodama savo tautinę tapatybę. Ji tapatinosi su lietuvių tauta ir tuo pat metu identifikavo save su Latvijos valstybe. Įrodymų galėtų būti 1937 metais Kaune įvykęs Lietuvos ir Latvijos krepšinio komandų susitikimas, kovojant dėl pirmos vietos Europos krepšinio čempionate. Šios krepšinio rungtynės neįtin malonės Lietuvos-Latvijos tarpusavio santykių požiūrių. Rungtynių metu teisėjai labai atvirai rodė savo palankumą Lietuvos komandai. Lietuviai sirgaliai Latvijos krepšininkus įžeidinėjo gatvėje. Stebėti šių rungtynių į Kauną atvyko Latvijos lietuvių sportininkų delegacija. Jie atvyko sirgti už Lietuvos rinktinę. Išvydę nesažiningą teisėjavimą, Latvijos lietuviai pareiškė savo protestą. Futbolinio čempionato Latvijoje, tada, 30-ųjų gadach. Į rungtynes jie vyko sirgti už Lietuvą, tačiau pamatė, kas vyksta, jie sirgo už Latviją, savo realią antrąją tėvynę. Lietuvos pasiuntiniu Latvijoje 1933 metais tapęs Juozas Urbšys rašė: dvi kaimininės valstybės prilyginčiau dviem kaimynam ūkininkam, kuriuose kartais gyvuliai užklinda į kaimyno avižas, kartais tarnai susikolioja, kartais vaikai žaisdami galbūt futbolu susipyksta. Jei tokių dviejų ūkių savininkai būtų du broliai, ir jie visą savo dėmesį nukreiptų į tuos beveik kasdien pasitaikančius mažmužius, o užmirštų savo pagrindinį kraujo santykį, tai jūsų gyvenimas gal ir negalėtų visada būti sklandus. Lietuviai,
kurių prieglopščių ar tėvynė tapo Latvija, buvo ir yra kaiminystėje gyvenančius brolius stipriausiai suartinantis saitas. Man smilės draudį, kur esi tu, bet stebis ilgas, bet nuomiršu. Man smilės draudį, dėl atgrėzijas, bet stebis pūkstės ir kapstasijas. Vis bėdos aizmirs, da esi kas, tik vėl kaut reizį, jie man išnaks. Man smilės draudį, dėl atgrėzijas, bet stebis pūkstės. Ir tapstasijos. Man smilės draudzin, jėl apgrėzijas, bez tevis pūs.